Na, dabar bandom tiksliai išmatuoti, kiek čia su vienu balionu dega dviem antra padėtim tiksliau. Tai dabar jau trečia para ir va taip smagiai dega, balionų dar pajudinus taip jau sunku, kas tai nemažai likę. Ir smagiai palaiko 60% drėgnumą, tai visai čia yra neblogai. Šilumos tos nedžiūvę, dabar čia biškį šaltukas jau šioks toks spustelėjo pasniego, tai va čia tas tarpelis toksai, tai visai labai neblogai iš tikrųjų čia yra. Toks oras, o ta drėgmė kaip buvo, tai čia žodžiu užkniso beveik kaip jinai mane. Nauja šildymo technika. Įdėjom pečių į patį kėbalą, tai va. Tai to pasekoje šyla pats kėbalas ir iš jo drėgmė smagiai išgaruoja. Nesilaiko ant jo, nes iš jo buvo ta problema, kad jeigu stipriai neužkaitini, tai nelabai nugaruoja ta drėgmė nuo jo. Taip kad dabar taip darom. Ir kitas dalykas, pirmą kartą pabandėm užpildyti šitą balioną dujų galonėliai. Tai žiūrėsim kaip bus. Ar ilgiau degs, ne ilgiau, šiaip įdomiau taip užsidegė, taip tokia kaip švelnesnė ugnis. Tai atrodytų kaip yra efektas kažkoks, bet bus matyti kiek laiko degs. Nusipirkome 30 donarinę skardą, čia žodžiu nuo senesnio, ta prasme 30 to siaurastopio vadinamo arka yra, kairė, ne, dešinė. Ir žodžiu, aš darysiu šios gabalą, išsipjausiu į vidinę, kad galėčiau įvirinti. Tai va čia nusipirkau Maliksauto turgui, kaip buvo dalys, kaina tikrai nebloga. Ir šiaip šitas gamintojas visai neblogas yra skardų. Storos tos skardos būna ir kokybiškai, ta prasme, nu, išformuotos kokybiškai. Senukų iš parduotuvėj, pažiūrėkim, ką gero rasim. Ogi nieko gero. Ir metažę be nuolaidos pigiau radau. Kadangi čia mūsų tam garaže leidžia tos lubos drėgmę, šiek tiek varva, kaip matyt, tai mes bandysim užmesti tokios plėvelės ant viršaus laikinai ir tada padangų, kad nenupūstų jos. Tai, nu, ropškimės ant stogų ir pabandykim uždėti. Ir pagal tai, ką mes čia matome, tai greičiausiai problema yra ši čia, kur nėra tos smalos, nenutrupėjus ar kažkas tokio, ir va vanduo tai bėga čiūkšti ir tada kažkaip varo taip. Gal, iš tikrųjų net nežinau, gal kitur kur nors irgi keura, aš manau, gali būti laisvai čia. Metų turbūt nieks nedaryta, bet manau reikia orientuotis taip labiau į tą vietą ir nu, į patį kraštą. Tai taip kažkaip nežinau, ar bandysim daryti. Nors aišku vis tiek po plėvelė pabėgs tas vanduo ir čia gal net jokios iš vis naudos nebus, bet gal reikia kaip tik bandyti nuo viršaus ją visą klaut, tada tai tikrai turėtų, jo, tada turėtų efektas būti tikrai didesnis ir aplamai turėtų būti efektas. Gal taip ir bandysim daryti, nuo pat viršaus, tikiuosi užteks tos plėvelis. Ir priėjom vat štai tokios išvados, kad tam pačio galiuko tiktai uždėjom tą plėvelę, čia kur buvo atitrupėjęs ta smala. Tai nežinau, iš esmės kaip ir turėtų padėti, bet aišku čia irgi padaryti, kad nebėgtų ten taip kaip reikia, nes čia, žodžiu, pakišau po tą smalą, o tos sluoksnių plėvelę, nu čia, nu žodžiu, čia šiaip nesąmonė yra viskas čia aišku, bet nežinau kaip čia ką geriau, jeigu ten nuo viršaus kažką tiest, vienas dalykas tai plėvelis tiek neturiu, kitas dalykas tai kad ten ją visą prispaus taip, kad jinai būtų prisipliekus normaliai, tai ir kad nenuskristų, nenuplėštų ten vėjas, tai nežinau kiek tų padangų milijono turbūt reikia, bus geriau, negeriau, žodžiu, kad čia svorai reikės normaliai praeitą stogą su smalom tom ir bus viskas normaliai. Beje, ten senukose ieškojau siurblių. Žodžiu, visur žiūrėjau ten tų naujų siurblių, tai realiai mažiausiai 30 eurų pats pigiausias šūdo krūva siurblys. O ši čia vat, mes nusipirkom per skelbių, žodžiu, iš tikų žmogelio. O ne čia ir už 15 eurų, čia nu tiesiog komplektė vat, šlanga ir siurblys, man tiek ir tai reikia. Bet visi originalus AEG firminis, normalus, čia Vokietijoje pagamintas, aišku, modelis ne naujausias išaus, bet jisai veiks 3 kart ilgiau negu tas kinietiškas šūdo krūva. Ir kaina dvigubai mažesnė, tai žodžiu, labai džiaugiuosi šitų siurbluku ir galėsim prasisurbti normaliai, nes šitas, nu, dar to smėlio, kiek likę, kai smėliavo, čia jį labai sunku iškrapštyti iš visų galų, tai labai gerai, nes su pustuku praputi, tai iš vienos vietos į kitą ir šiaip čia tų dulkių pilna garaže pasidaro, o čia su siurbliu labai neblogai iš tikrųjų prasisurbė, taip ir viską taip sakant, fainai. Ir šiaip tas siurbliukas labai tylus, sakyčiau, kaip siurblys, tai žiauriai tylus. Atrodo, kad jisai čia vos sirbenas, iš tikrųjų tai čia žvėris. Ar pasimėjom lempą tokią apšvietimą, čia 10 eurų ar kiek čia kainau. Dar nusigrėbėjom termometrą tokį palūžusį čia iš namų. 7, virš 7 šiek tiek laipsnių, čia ant 3 ugnelių, na, čia buvo palikta ant 2 visai, kad dabar ant 3, kai dirbsim.
Ir žiūrėsim, bet šiaip tai užtenka čia tos šilumos. Dabar tiesa, minus 10 laukiai. Beje, mūsų dujų balionas skleidžia vandentiekio garsus, nežinau, ką tai galėtų reikšti. Sužinosit, kas čia, biški po ilgesnio laiko, kai ateis eilėje. Pagaliau rado mūsų siurblių maišelių, nes kažkaip tai labai retūnas Antonijus pasirodo. Toliau cuvetėlių dar pasiėmėjau čia visokiai nosiai ir panašiai. Ir dar big white fat ass lemputė. Dydžio palyginimas būtų. Dar vienas palyginimas. O dabar šiek tiek pasistiprinkime. Kažkiek apsidengalioja visus tuos valgius. Tie valgiai tai mano sriubukės, tie bomšpakai dar vadinami. Supranti, pasiimam. Biškai atsišildysim, pavalgysim. Reisim dirbti normaliai prie to kėbalo. Pažiūrėkime į dar vieną pavyzdį vieno geriausių Kaune skardininkų. Puikiai, ne? Bešvičiant ir bekrapšteliuojant radom dar čia skylių tokių. Šičia ir šičia. Čia žodžiu, kažkas dar lieta yra. Na ir iš kitos pusės mes matome, kad čia ta vieta, o, 5. Reiškia 5 eurai už tai, kad jisai čia užlėjo su kempu. Užvirinom šį lopo gabaliuką. Čia jau šiek tiek geriau sekėsi virint. Čia pradėjau jau šlifuoti dar kai kur, kur tokios labiau šokia, bet vat kaip čia tokių, tai iš viso nieko nedarysim, nes čia ir taip normaliai. Tokius vat aišku didelius nuimsim. O šitą vat kur gražiai sulėjo, tai pabaigsim.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on, kaip dviveidis. Pasakykit, ar taip ir atrodo? Didelis ačiū Dimetrol atstovams Lietuvoje už šią puikią produkciją. Turbūt ir sakyti nereikia, kad man patinka ši produkcija. Ir tikrai neveltui, nes jie yra viena geriausių tokių visokių gamintojų yra. Nors ir manau daugumą ir taip žinot šią firmą, bet galiu dar kartą patikinti, kad jinai yra žvyris. Taigi turime MLO pagrindę. Skirtingai čia, taip sakant, pavidalais. Čia, kur dugną reiks įsipurkšti, tai purksim su šito aerozoliniu. Nes, na, jisai taip taupiau purškė. O su šito jau, kai reiks į vidų ertmes, nes nuo mano pistoletų, kur ant kompresoriaus, jis labai jau daug vanoja tos. Prasme, per daug išnaudoja. Toliau čia turim dar tokį, kaip rūdžių suryšėja ir kartu glaistas, nu toksai, ta prasme, kaip su epoksidu. Na, žodžiu, parekomendavo šitą dinitrolius, tai reiškia, kad čia yra geras daiktas. Kągi, pabandyme čia užpurkšti to suryšėjo. Šito, tai įdomaus tokio. Ir tada, čia dar atgi apsišėtėm ir čia supurkšim šitą vietokią. Principė tai, kai užpurški iš pradžių. Atrodo kaip koksai lakas vos, ne. Na, kaip ir galim matyti, va čia taip bus dabar. Bet jisai paskui pradeda taip mėlinuot. Štai matome, čia keičiasi spalvelytą. Ir žodžiu, dar vienas dalykas toks įdomus. Na, gan įdomus, kad yra kas 6 valandas, jeigu norim daugiau sluoksnių dėti, tai kas 6 valandas. Na, to prasme, man keista, kad taip ilgai laukti, bet galbūt jisai taip ilgai veikia tą rūdį ir tiek laiko išsilaiko tą jo savybę, ne tai, kad ten sustengs ir nieko neveikia, bet, taip sakant, ilgą laiką jis ją graužia ir ilgą laiką graužės į gilin. Turėtų būti čia labai viskas puikiai. Galim štai padaryti bandymėlį. Kaip pavyzdį turim, va čia tokį reduktorių, kuris guli čia ir vis tiek ant jo drėgmės sėda. Ir va štai tie lašiukai tokį drėgmės likę. Tai nežinau, kiek čia bus teisingas šitas bandymas, kadangi jeigu drėgmė laikusi vis va sėda, tai galbūt nelabai čia geras yra variantas išbandymam tokiem, turi būti nusausa. Bet vis tiek pabandysim. Dabar šiek tiek kokį plotelį čia mes pasigramdysim šiek tiek, tada užpurkšim šito reikalo. Ir žiūrėsim, kaip jisai sustabdys tas rūdis. See the horizon.
O, čia atvarėm blogos geros savaitės. Ir čia kur užpurškėm, o šitoje vietoje, šičia. Čia biški kažką pagramdėm, čia irgi pagramdėm, čia nieko negramdėm. Nu, esmė tame, kad čia kaip ant tokio drėgno paviršiaus ir nieko nedarius. Tai jisai labai neblogai čia žiūriu, doroji. Ta prasme, čia aišku, čia nesąmonė yra, taip nėra gerai, kaip čia aš dariau, bet esmė tame, kad jisai vis tiek atlaiko dar kažkiek, tai netgi sakyčiau stipriai, nes čia pirmai gilašai kabojo. Čia sau stovėjo, o dabar čia kaip ir sausa. Nu, nežinau, esmė tame, kad tikrai nėra šai kažkoks tai dalykėlis čia rimtas. Čia gerai parūvinu, nušveitus tą rūdį atkrapšęs ir supurškus, tai čia jaučiu žvėris šis būtų.